Sveikas, sveikas sugrįžęs. Labas vakaras. Kur taip ilgai? Laukim ilgai bagažo, bet dar neatvažiavo, tai nebedrįsau jūsų kankinti. Ai, nesulaukė dar bagažo? Dalį praradom Vokietijoje, tai dar maža dalis liko, tai... Tai negrįžtas to gaminos, kas ten liko, ar neaišku kaip? Neaišku, kur pusė dingo bagažo, tai žodžiu. Labai ilga kelionė, kodėl tokia ilga? Įskrido iš Saudo Arabijos prieš daugiau negu parą? Nežinau, taip gavosi turbūt, kad taip susidėliojom skrydį, bet iš tikrųjų taip, labai ilgai, prailgo jau, norisi Lietuvą. Tai kokios nuotaikos, nes turbūt praradus lagamino, vėl kitaip jau atrodo? Ne, nu, turbūt nuotaikos geros, iš tikrųjų geros, džiaugiuosi. Taip. Mes matom rankoje medalį yra, tai pagrindinis dalykas, kurį norim pamatyti. Kaip jautiesi, nes visada po Dakaro sakydavai labai lengvas Dakaras, šitas nesunkesnis negu praėjęs. Tad kelionė išvargino gal labai negu Dakaras? Jo, iš tikrųjų Dakaras tikrai neprailgo ir nebuvo labai sunkus, man asmeniškai, tai viskas gerai. Su kokiam nuotaikom nusileidai, apie ką galvojai? Poilsio reikia dabar turbūt pailsinti visas emocijas, kad nuslūktų ir luktelėti savaitėlę, po to žiūrėsim. Ar pasirašėte, kad kaip ir lyg ir liūdnas toksai, bet lyginant rezultatą gal ir neblogas. Tai kaip įvertintumėt galbūt kažkokių balų apskritai savo 7 vietą? Taip, gal bendras rezultatas norėjusi pagerinti, norėjusi geresnio ir tikėjusi geresnio, atvirai pasakius, bet žiūrint visą kovą, kasdienę kovą, tai labai džiaugiuosi ir jinai buvo faktiškai lygi su lyderiais, tai jeigu nesmulkės techninės bedelės, tai manau, kad laisvai galėjom atsivežti prizinę vietą, tai taip kad čia toks žaidimas. Ir kai nieko... lygintume greičio ruožus su praeitų metų, kurie labiau patiko šių metų ar praeitų? Praeitų nebuvo labai daug, tai gal įspūdžio nepadarė, bet šis Dakaras, man atrodo, gerokai lengvesnis negu už praeitų metų Dakaras. Gal tiesiog lėmė pasiruošimas. Lengvesnis? Ir tai, lengvesnis, jo. Šis Dakaras buvo gerokai lengvesnis, man asmeniškai. O kas buvo sunkiausia? Bet turbūt sunkiausia buvo psichologiškai, kai jau nutinka kažkokia didelė bėda ir tu nukrenti į rikiuotės galą, vėl prisiversti save motyvuoti ir judėti tolyn, tai tas turbūt sunkiausia, o visa kita. Tai... Gal sunkiausia buvo tos kopos, nuo kurių pykino? Ar jau norėtum grįžti? Jo, važiavimo prasme, tai be jokios abejonės, tai turbūt sunkiausia dalis yra kopos ir sunkiausia konkuruoti su pietų amerikiečiais kopose, tai tevai sudėtingiausia, o... visą kitą kaip ir. Tai buvo po tų bėdų minčių, kad ne, nebevažiuosiu užtenkai? Tai ir dabar laikas yra turbūt skirtas poilsiui ir turbūt nuo visko reikia pailsėti mėnesį ir kažkiek tai ir ir tada žiūrėti, kas toliau. O yra minčių apie kitus startus? Gal ne, sakykim, dabar kol kas ne, susilaikau nuo komentarų, tai tiesiog reikia pailsėti. O tas faktas, kad pasaulio čempionato jis kitojasi trečias, ar nieko nesako, ar nemotyvuoja? Taip, motyvuoja, tikėjusi būti pirmas, bet žiūrėsim, iš tikrųjų matysim, čia truputėlį reikia laiko, reikia partnerių pagalbos, reikia susidėlioti ir tada matysim, kaip kas savo dėlios. Partnerių pagalbos, ar partneriai kažkaip įvertino tavo pasirodymą, ar daugiau gerbėjai ir žiniasklaidą vertino? Nežinau, neturėjom dar galimybės su nieko kalbėti, tai ačiū visiems už palaikymą, gerbėjams, sirgaliams, kurie buvo ten, kopose, iš tikrųjų nerealūs žmonės ir kai tu važiuoji, sakau, dykumą ir matai didžiulę trispalvę, tai wow, koks yra adrenalino kiekis, tai ačiū jiems, ačiū, nepadėkau Lietuvos žurnalistams, tiems žmonėms, kurie keliasi anksti ryte ir taip pat klampoja dykumą ir dirba ir žodžiu rašo ir pateikia informaciją čia žmonėms Lietuvoje. Tai ačiū jums labai ir ačiū visiems tie, kurie palaiko. Išsiskyrėte sirgaliai Dakare Lietuvoje? Visiškai be konkurencijos ir tą pastebėjo ir organizatoriai ir kitų šalių atstovai. Tai Lietuviai
ar daugiau ūpo sugrįžti į bivaką, kai yra toks, na, pasiekti tą bivaką? Na, be jokios abejonės, daugiau jėgų suteikia ir greičio ruožė, kai tu važiuoji, sakau, dykumą, ten konkuruoji su konkurentais ir iš tikrųjų fiziškai nuvargęs esi, o tu matai didžiulę trispalvę ar žmonės mojuojančius vyčiais, nu tai... Tai tikrai didžiulis pasididžiavimas ir visai kita energija. Laisvydai, gal gali tą epizodą papasakot, kai sirgaliai tave ir išblaškė šiek tiek? Ai, na, čia turbūt buvo vienas iš pirmųjų greičių ruožų ir turbūt pirmas, netgi. Važiuojant dykumą, gal kokią, nežinau, kaip jau pamėluot, 5 km, 10 km priešai save, didžiulė kopa, ant tos kopos lietuviška trispalvė. Ir taip iš toli išviečia, taip ryškiai, tai... Na, negalėjau nepadėkoti, tai pakėliau sirgaliam ranką ir ištraukiau užgesinimo raktą, tai bet nieko tokio kelias sekundės ir viskas gerai. Verta buvo, ar ne? Jo, žinoma, tai nuoširdus ačiū tikrai, net nežinau kaip atsidėkoti tiem žmonėm, kurie na, važiuoja ten ir kaip sakau, jiems taip pat nelengva yra turbūt keltis rytais, keliauti po tą dykumą, bet tai yra kažkas viršūnė. Ačiū labai jiems. Laimėjai tu greičio ruožus, ar gali palyginti juos? Nes sako, na, paskutinį gal lengva laimėti, nes lyderiai nenori rizikuoti. Utriruoju aš, aišku, čia. O kurį sunkiau buvo laimėti greičio ruožą? Laimėjau du, bet manau, kad turėjau galimybę laimėti dar bent du. Tiesiog mažos techninės bėdelės, ten buvo atsiplėšęs irgi turbūt labai nemažai ir likus iki finišo. Pakankamai nebedaug kilometrų ištiko techniniai gedimai, kur praradau laiko. Tai nežinau, kaip ir palyginti turbūt, man geriausiai sekasi važiuoti ilguose ir greitose greičio ruožuose, man patinka važiuoti greitai, aš galiu spausti ir aš gerai jaučiuosi, kur techniškai gal sakykime greičio ruožai, ten aš gerai jaučiuosi, tai yra mano greičio ruožai, tai tokiuose aš pasirodau stipriai, na, o silpniausiai tai vis dėlto kopos yra, reikia patirties. Per metus sportuoji maždaug 360 dienų, kada dabar į sporto salę? Matau, atvyko kolega treneris, tai pasikalbės.